Laida Dvasinė ekologija. Garbėjai Jėzui Kristui, mėly radio klausytojai. Šią gražią dieną pradedam naują metų ciklą apie kontemplatyvėją maldą ir veikiau apie šios maldos praktiką, kurios mes mokinsimės iš mums žinomų didžiųjų šventųjų, aišku, pirmoji didžioji mokytoja yra Teresė Vilietė, Kryžiaus Jonas, mažoji Teresėlė ir vat galima atsekti, kad tai yra ypatingas karmelitiškojo dvasingumo mokymas. Apie maldą atrodo šiaip paprastam krikščioniui galbūt ir nelabai aktualu, gal daug kas jau dabar klausydami kaip ir nusivylėt, nes galvojat, kad čia yra būtent jau pačių griežčiausių šventųjų gyvenimo praktika, kodėlgi aš turėčiau tiesiog iš smalsumo klausyt, ko negalėsiu pritaikyti. Tai tikrai ši mintis nėra tinkama, nes kontemplatyviai maldai kviečiami mes visi. Prisiminkim šventojo rašto vietą apie Mortą ir Mariją. Ir visi mes labai gerai šį vaizdą galim atgaminti savo galvose, kai Morta pasikviečia Jėzų ir Jėzus, aišku, mielai ateina į jos namus ir ji labai užsiemusi tokį žemiškais rūpeščiais, kaipgi priimta tokį garsųjį ir gerbiamą svečią, kad nu, tiesiog atitinkamai ir aukštai pasirodyti prieš jį. Taigi Morta rūpinasi tais tokiais išoriniais dalykais, bet Jėzus ją perspėja sakydamas, kad jo sesuo Marija pasirinko geriausiąją dalį. Geriausiąją, tai reiškia, geresnės nėra. O kągi ji darė? Tiesiog sėdėjo, žiūrėjo į Jėzų ir klausėsi jo. Ir tai Jėzus pavadino geriausiąją dalimi. Aišku, kad vėlgi įvairiai interpretuojama ši rašto vieta, kad Morta atstovauja vakarų bažnyčią, kuri nori būti veikli, o Marija tarsi atstovauja rytų bažnyčią, kurioje mes aptinkame daugiau kontempliacijos. Bet nebūtinai taip, galėtume pažvelgti ir labai kasdieniškai, kad kaip Morta žvelgia į Jėzų. Iš tikrųjų, Morta žvelgia į Jėzų kaip į išskirtinį asmenį, bet pagalvokim, kad galbūt prieš tai, jau čia aš interpretuoju savaip, Morta ne vieną kartą kvietėsi ir kitus mokytojus, rašto žinovus, fariziejus, kurie tikrai reikalavo išskirtinio dėmesio ir Morta juos kvietėsi tarsi ir norėdama sužinot kažką daugiau tos mokytojus, kurie galėtų jai papasakoti apie esminius dalykus, nes dabar nesvarbu, kas girdi šito žodžius, automobiliai važiuojat ar apskritai dvasingumas jums nerūpi, jūs galit savyje aptikti tokį sielos ilgesį, kada mums visiems rūpi esminiai dalykai ir esminių dalykų žmonės ieško sektose, žmonės ieško kitose religijose, žmonės klajoja didžiausius atstumus įveikia, kaip Jurga Ivanauskaitė sakė, kruvinais keliais turi išvaikščioti ne savo šalis, kad galiausiai sugrįžtų iš ten, iš kur atvyko, bet jau tarsi pažinusi gilesnius dalykus ir tie gilesni dalykai visada buvo jo širdyje. Tai yra tai, kuo plaka mano širdis. Ir kontempliacija yra pats žodis, reiškia kontemplium, tai reiškia su kažkuo šventykloje, su kuo tu ten esi šventykloje, kas yra ta šventovė, tai mūsų giliausiai sielos esmė. Nebereikalo mes pradėsim kalbėti apie didžiosios šventosios Teresės maldos praktiką, būtent kontemplatyviosios maldos praktiką ir kelią į tą kontemplatyvėje maldą, kuri reiškia kaip sugrįžimą į savo esmę, sugrįžimą į tas vidinės buveinės, kurios vis gilėja ir jau norėjau sakyti tolsta nuo manęs, bet taip iš tikrųjų tolsta nuo to mano išorinio aš. Ir
Jėzus būtent Mortai tą ir primena, kodėl du kartus kreipėsi. Kreipėsi į šią išorinę Mortą, kuri yra pasimetusi tarp kasdienių rūpesčių ir taip pat kreipėsi į tą vidinę Mortą. Morta, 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 tu jau pažinai mane, tu nebereikalo mane pakvietėjai. Ir Morta, tu atsipeikėk, nepranyk tarp šitų rūpesčių. Panašiai mums kiekvienam Jėzus sako ir kviečia klausytis jo, kas yra krikščioniškas gyvenimas. Tai yra sekti Jėzų, kuris yra kelias, sekti Jėzų, kuris yra tiesa. Ir jeigu mes įseksime, mes turėsime gyvenimą. Ir čia yra grina praktika, čia nėra jokios teorijos, tiesiog reikia juos sekti. Taigi malda yra tam tikra bendrystės rūšis, kada pirmiausiai mes pripažįstam Jėzų. Ir galim atpažinti, kad taip, aš esu krikščionis, taip, aš einu į bažnyčią, bet mano santykis su Jėzum, ar jisai kažkoks yra, ar jo tiesiog aš kaip ir neaptinku savyje, tik tie, kad aš jį išpažįstu. Nežinau, kas čia pasakė, bet sako ir piktosios dvasios lygiai taip pat tik į Dievą ir jį išpažįsta, bet kas iš to, jos vis tiek yra piktosios dvasios. Tai vat, mūsų gyvenime irgi yra tokie du galimi būdai, kad mes galim gyventi kaip Morta pranykę tarp šitų žemiškų rūpesčių. Ir vien tik tai visas dėmesys yra nukreiptas į juos arba tiesiog kaip Marija, kuri neužsiima tuo metu, kai Jėzus yra šalia jos jokių žemiškų rūpesčių, bet visą dėmesį sutelkia į jį. Ir toliau sakoma, kad vis dėlto Marija nepakils į dangų. Ji grįž prie tų žemiškų rūpesčių, bet kitaip juos matys. Ir kitoks bus jos santykis ir su pasauliu, ir kitoks santykis su žmonėmis, nes ji turi tą tikrąjį santykį su Dievu. Ir atvirkščiai, jeigu mes išgyvename tik tą triukšmingąjį santykį su pasauliu, dažnai jisai toks yra ir su savim pačiu ir su kitais, jis yra pilnas to, ką mes pavadintume tokių ydingų emocijų, nes viskas mus erzina, visur mes skubam, nieko nespėjam, bet kur mes skubam neatsakytume, koks rūpestis yra svarbiausias irgi neatsakytume, tiesiog tie rūpesčiai planuoja mūsų gyvenimus, diriguoja mums ir mes lakstom nuo vienu prie kitų. Bet jeigu mes, vat, lygiai taip pat mes atbėgam ir į bažnyčią, kaip į kokią maksimą ar į polikliniką, kažką gaut arba tam kartui, kad išrašytų receptą, kad kažkaip pasigerint, kad ištvertume šitame rūpesčių pilname gyvenime. Ir tada bažnyčia, jeigu mes taip ją žiūrim, tai jinai to lygi tam tikram, nežinau, psichoanalitiko žvilgsniui, kuris negali kažką žmogui daugiau duot, kaip tik tai, kad žmogus ištvertų šitą gyvenimą. Psichologinės žinios yra tikrai ir įdomios ir svarbios, bet pastebėkim tik tam, kad aš ištverčiau, kad aš kažkaip kuo sveikiau nugyvenčiau ir per anksti nenusižudyčiau ar apskritai net nežinodamas dvasiškai mirčiau. Tai psichologiniai dalykai tiek padeda, bet jeigu tu ateini pas Jėzų, kuris yra gydytojas visų ligų, esminių ligų, tai tada pas Jėzų eina ir psichoanalitikai. Ir jiems reikia giluminio gydymo. Tai va šita kontemplatyvioji malda yra būtent grįžimas į tas giliausias buveinės, kaip Teresė sakytų, arba į savo esmę, tai yra ir savęs pažinimo kelias. Ir taip pat susigaudimą šitame pasaulyje, kas čia veikiu, kas aš toks esu, kaip aš atrodau vis iš gilesnės savo vidinės perspektyvos, kol aš nukeliausiu į pačią giliausią esmę, kuri ir vadinama šventykla, ten, kur manęs laukia pats Dievas. Ir dėl to pati kontempliacija dažnai ir vadinama tam tikra būsena, kurią būtų galima įvardinti kaip laukimas, arba kaip tam tikra būsena, kuri priverčia mus
klausytis Dievo mumyse tą, ką darė Marija prie Jėzaus kojų. Tai tam tikra ramybė. Jinai išgyveno būseną, tylos būseną, kuri pasaulio atžvilgiu yra visiška tyla. Tai vat tas pirmas veiksmas, kurio reikalauja kontemplatyvioji malda, tai ir yra sugrįžti su dideliu pasitikėjimu, sugrįžti į save, nes tas kelias ves per mus, į mus pačius ir į mūsų esmę, net, sakykime, graikų filosofas, senų senovės filosofas Sokratas, jis pastebėjo tą patį, sakė, pažink save ir tu išeisi iš savęs, pažink save ir tu išeisi į tą dvasinę plotmę, kur nėra ribų, nes mūsų viena sielos dalis, ta gyvulinė pavadinkim, kuri susieta su mūsų kūnu, jinai yra ribota. Ja mes galim apribot emocijom, galim apribot vaizdiniais, tuo, kas irgi nekūne vyksta mūsų sieloje. Bet visi šitie dalykai yra susiję su išoriniu pasauliu. Bet jeigu tu nuo jo nusigrėži, tu aiškiau pamatai ir savo emocijas, ir kuo maitinasi tavo protas, kuo maitinasi tavo jausmai, kas yra tavo atmintyje, kaip atrodo tavo valia, į ką jį yra nukreipta, mes imam pažinti save. Ir jeigu mes keliaujam toliau, mes turim išeiti ir iš savęs. Ir tada jau yra svarbiausia ne mes, bet tai, kas ten iš tikrųjų yra. Yra, tai yra Dievo vardas. Taigi Dievas, kuris laukia pačioje giliausioje mano esmėje, jis yra tas, kuris visada manęs laukia, o mano malda yra atsakas į tą laukimą, kad aš atkreipiu žvilgsnį į jį, bet pastebėkim, kai meldžiamės, dažnai mes užsimerkiam, kad galėtume kreiptis į jį, ir tas užsimerkimas įrodo šitą pirmą teisingą judesį sugrįžti į save, užsimerkti žemiškam pasauliu ir šitiems rūpeščiams ir taip mus. Tarsi mes pasitraukėm kažkokią vidinę tuštumą, kur gal ten nėra ramybės, kai Teresė sako, ten visokie žvėrys laksto, ten mūsų nuodėmingos mintys, įvairios pagundos, grasinimai ir mes galim išsigaši to užsimerkimo, sugrįžimo į save, bet ji drąsina, kad taip iš tikrųjų pažindami save mes pirmiausiai pažinsime tai, kas mums labiau trukdo melstis negu padeda. Ir čia yra tas pirmas žingsnelis, kad pamažu neįsigandu šitų žvėrių, juos atpažinus, jų nemaitint. Tai reiškia juos palikti ramybėj, kad jie išsektų, nemaitint jų savo nei mintimis, nei jausmais, priešingai savo mintis, jausmus ir savo tą vidinį ilgesį nukreipti tolimesniai kelioniai, kad rastume tą, atpažintume, kad ir čia dar mažai šviečiantį, bet būtent dievišką žvilgsnį, kuris yra meilė. Ir mažoji Teresėlė irgi jos visa dvasingumo raida ir yra ta kelionė nuo tam tikrų išorinių dalykų, kada ir kai didžioji Teresė sako, turi užsidegti ir mūsų jausmai, sekt paskui Jėzų. Ir mūsų valia turi taip pat būt paliesta šito troškimo ir tada valingai pradėti gyvent dėl Dievo, ne dėl savęs, nes pasaulis skatina mūsų suktis tik apie save, gyvent tik tai sau ir va čia yra daugybė rūpesčių, tarp kurių mes pražūstam. Tai va mes esam pirmiausiai to žemiškos mortos, į kurias Jėzus kreipėsi, morta, ir taip pat esam dvasinės būtybės, kurios esam pažinę daugiau ar mažiau Dievą. Mes jį tiesiog užuodžiam savo vidinę jusle, kad mūsų vidinės akys nuolat mus kreipia, kad tas ilgesys tikrųjų namų mus veda giliniai, nei išorę. Ir tai yra va ta uoslė ir ta žavesys mūsų sielos gilumoje viskas, kas susieta su pačiu Dievu, ne su pasauliu. Taigi va tas teisingas kontemplatyvus, teisinga kontemplatyvi pirminė laikysena ir yra toks laukimas savo viduje, pasitikėjimas, kada mes tą pasitikėjimą nukreipiam, adresuojam Dievui. Ne savo, ne savim pasitikim, ne pasauliu, bet pasitikim Dievu, kuris yra ir manyje, kaip yra ir kiekviename. Ir va tas
pasirinkimas, kad aš noriu keliauti, Dieve, link tavęs, aš noriu tave pažinti ir aš noriu, kad tu būtų mano gyvenime, yra va, tas Elijo nusiteikimas išgirs Dievą. Ir mes žinom, kad Elijas, kai Dievas prakalbėjo ir jam liepė eiti į kalnus ir kad ten susitiks su juo, tai yra panašiai, kad dėl ko Teresė rašo sielos pilį, nes tai pilis irgi yra tarsi kalno įvaizdis mums, kad tai yra kažkas, kur mes kylam aukštyn arba kitais terminais leidžiamės gilyn. Tai taip pat ir į kalną mes kylam, bet į tam tikrą gelmę mes vis tarsi lyg krentam, lyg kažkur smengam į tą gylį, bet ir vienas ir kitas vaizdinys tinka. Taigi keliauti į tas pilies vis tolimesnės menes, tai yra tarsi įėjimas gilyn arba kopimas į kalną. Tomas Mertonas, 20 amžiaus garsiausias dvasinis mokytojas, trapistų vienuolis, jis apie kontempliaciją sako, kad kontempliacija yra nekas kita, kaip paties Dievo poveikis sieloje. Tas poveikis daro didelę įtaką sielai. Tai va tas ilgesys ir tas troškimas pažinti Dievą ateina ne iš mūsų užmačių, bet ateina iš paties esančio Dievo būtent toje giliausioje šventovėje, mūsų sielo šventovėje, kuri yra dvasinė šventovė. Antra vertus, pats Dievas yra meilė, todėl vėlgi meilės kelias yra tas, kuris irgi veda mus į tą šventovę. Pati didžioji Teresė Avilietė sakė, kad mes vat, kalbėsim apie tuos įvairius maldos laipsnius, pobūdžius. Jis sako, kad bet kokia malda yra persipynusi su įvairiausiom būsenom, kad net kalbant apie paprasčiausią žodinę maldą, ji gali jau būti palytėta kontempliacijos, tai paties Dievo veikimo, bet tas veikimas bus toksai, tiesiog momentinis, nes mes dar nesam savo sielos suderinę tą vibraciją kaip radijo imtuvų, kad mes sunkiai gaudom, taip kaip mes varinėjom savo radijo bangas pirmyn atgal ir kažkas, au, ten pasigirsta, kad tu kažką tavo sieloje, taip ir tas Dievo veikimas, lyg kažką tu išgirdai, bet tu negaudo tas imtuvas, vat, nu ir neima tos bangos arba tiek daug triukšmo, kad tu negali išgirsti, kas ten yra sakoma. Panašiai yra mūsų sielos plotmėse, kada mes dar akys gal ir žvelgia į pilyje esančias menes, stengiasi atpažinti, kiek jų yra, ar jų yra, bet mes dar esam ten tiesiog prieš einant į tą pilį, tarp tų žvėrių, tarp tų pagundų, ir jo sukelia tą triukšmą, kada mes tiesiog negalim savo sielos suderinti tam, kad mes girdėtume, kas vyksta aukštesnėse menėse. Teresė, aišku, aprašo labai aiškiai, kas turit knygą Sielos pilis, tai būtinai ją paskaitykit ir ten labai galėsit pasibraukti netgi tas vietas, kur jinai kalba apie maldą. Ir jinai netgi tą maldą prilygina kaip gyvybės vandeniui, kada mes, sakykime, stengiamės melstis tiesiog taip, kaip mes suprantam, tardami žodžius, skaitydami maldą knygą, jinai nesako, kad tai yra blogai. Ir sako, kad vis dėl to, kai atpažįstam savo sielą kaip tam tikrą sodą, rojaus sodą, kur turėtų gyventi Dievas, ir mes tame rojuje, tai ji pradeda tą aiškinimą nuo mūsų pastangų, kada mes stengiamės kibirais palaistyti medžius. Ir aišku, sakytume, kad neįmanoma to padaryti, bet vis tiek tiems medžiams yra geriau negu visai negauto vandens. Ir aišku, kibirais prinešt palaistyti sodą yra tiesiog reikalauja didelio triūso. Bet Teresė Avilietė nesako, kad reikia pradėti nuo iš karto aukščiausių kalnų viršūnių, kad reikia pradėti nuo tos vietos, kuri mums aiškiausia. Reiškia, mes ir galim pradėti nuo to, ką vadintume maldoje savo pastanga. Mes dar gal net nejaučiam paties Dievo poveikio, bet mes rodom Dievui tą pastangą, kad aš tikrai noriu
kalbėti su tavimi. Tai Teresė Avilietė savo knygose dažnai maldą įvardina kaip draugystę su Dievu ir draugystėj reikia vis dėlto mūsų tokio nusiteikimo, kad aš noriu draugaut ir šiuo atžvilgiu aš noriu draugaut su Jėzumi, per kurį aš galiu pažint, kas yra Dievas. Jėzus sakė, pažinsite mane, pažinsite ir Tėvą. Tai vat ką reiškia tikrai melstis, tai pirmiausiai turėti troškimą maldai. Nes maldai yra ne tik ta varginantis tas darbas, kada mes, nu jo, čia pasižadėjau kalbėti 3 valandą gailestingumo vainikėlį, tai taip vargstu, tai pamirštu, paskui vakare reikia kalbėti. Ir tai jau geras užsidegimas, kad Dievas ir per tokią maldą mums gali prakalbėti bent tam tikrais momentais, kada mes šiek tiek nurimstame ir paimam rožinį į savo rankas ir džiaugiamės, tai ačiū Dievui, kad ši malda nėra tokia ilga. Bet jau yra tam tikra mūsų pastanga. Mažoji Teresėlė, suprasdama, ką reiškia tapti Jėzaus draugu, ji suvokė, kad reikia visą tai daryti ne dėl savęs. Morta galbūt yra va tas pavyzdys, kada žmogus pasikviečia šitą garbingą svečią, sakykim, Jėzų, Dievą į savo širdį, tarsi norėdama pasirodyti, žiūrėk, kokia aš esu puikiai, žiūrėk, kiek aš dėl tavęs padariau, žiūrėk, kaip aš sugebu, nu, tiesiog turėtum atsižvelgti į tas mano pastangas. Bet Teresėlė tarsi irgi pradėdama nuo to, kad reikia laimėti Jėzaus širdį, tarsi jam dovanojant vis daugiau dovanų, taigi tų mažyčių aukų ar maldelių, galų gale supranta, kad visame šitame veiksme vis dėlto svarbiausia, ne kad aš kažką laimėčiau, bet kad aš pradžiuginčiau Jėzų. Ir Teresėlė, būdama labai jauna, supranta, kad tada, kai jinai siekia pradžiuginti Jėzų, jinai 1000 kartų labiau pradžiugina save, negu kad siekdama to, kas būtų naudinga jam. Tai vat pirmas toks posūkis mūsų maldos gyvenime, kaip jau ir Teresė sakytų, jau ir šiek tiek kontemplatyvus, kad šitą veiksmą atlikti ne dėl savęs, bet dėl paties Dievo. Dieve, aš tikrai trokštu ne tam tave pasiekti, kad iš tavęs gaučiau savo kažkokios didelės naudos, bet aš žinau, kad tu didžiausias lobis, tu esi tas perlas, apie kurį raštas sako, kad žmogus, kas suvokia šito perlo į svorį, į reikšmę ir parduoda visą, ką turi, visą savo turtą, atiduoda, kad galėtų šitą perlą įsigyti. Tai ir didžioji Teresė, ji visas tas knygas rašo, kad mes jas skaitydami, iš tikro tai Dievas jie įkvėpė, kad mes skaitydami, ką ji parašė, užsidegtume būtent šios kontemplatyvios maldos troškimu, kad kontempliacija tikrai nėra skirti vien tik išskirtiniam kontemplatyviesiems vienuolynams ar žmonėms, bet ši malda skirta kiekvienam. Ir ji, kaip sakiau, pasižymė klausymusi, kada tu tarsi grįžti į save, kad tu jau girdėtum ne pasaulį, bet vis labiau tavo vidiniausi susitelktų ties kitais garsais, ties Dievo kalba. Ir aišku, mes pirmiausiai užgirsim tuos šnipštimus gyvačių, pagundas, blogas mintis, įkyrės mintis, kurios mus vėl nori gražinti į pasaulį. Ir kantriai, jas priimdami kaip savo paties dalį, vis tiek stengiamės kaip Elijas nurimt savo sieloje ir išgirst, kas ateina ne iš manęs, ne iš pasaulio, bet Dieve, duok, kad aš išgirščiau, ką tu nori man pasakyti, kokia yra tavo valia, nes man reikia nesukurt savo protu tavo valią, bet man reikia ją išgirst, nes tavo valia man, ji yra vienintelė, aš nežinau, ką tu man šiandien nori pasakyti, ką tu nori dabar pasakyti, kad aš daryčiau. Tai va tas nusiteikimas yra ta draugiškos maldos pradžia, kada aš tikrai kreipiuosi į Jėzų. Priminsiu, jog mes kalbame apie kontemplatyvėją maldos praktiką ir ta praktika
siejama su švento rašto Marijos įvaizdžiu, kuri sėdi prie Jėzaus kojų, su meilė žiūri į jį, klausosi jo žodžių. Ir ši būsena mūsų gyvenime gali atrodyti didžiausia prabanga, kaip išsitarė mažoji Teresėlė, kurie ateina į vienuolyną ir rašo, sakydama, dar niekada aš nebuvau apsupta tokios prabangos, nes tikrasis džiaugsmas slypi ne daiktuose, bet tikrasis džiaugsmas glūdi mūsų sielos gilumoje. Ir laimingam galima būti, kai jinai sako, net ir kalėjime, ką mes tikrai žinom iš mūsų net lietuvių šve palaimintųjų gyvenimo, kad laimingam galima būti taip pat ir rūmuose, kada atrodo ta prabanga, išorinė prabanga tave net dusina. Jinai sako, laimingas žmogus gali būti patirdamas į visokius bandymus, išorinius ir vidinius, nes tikroji prabanga yra būti su Dievu savo sieloje. Ir tai jinai įvardina prabangą. Taigi ši prabanga yra tuomet, kai tu turi galimybę klausytis ne pasaulio, kaip sakiau, ne savo vidinio triukšmo, bet klausytis Jėzaus, kaip sako Teresėlė. Tai yra va tas kontempliacijos apgaupta dvasios būsena, kada mes išgyvenam didesnius dalykus, negu esam matę pasaulyje arba mūsų protas galėtų kažką sugalvot. Dėl to Teresėlė išgyvenus tokią prabangą ir moko savo kitas sesutes, kad reikia besąlygiškai įsipareigoti Dievui, visiškai atsidedant jo meiliai ir rūpintis tik šio rūpeščiu. Tai galėtume sau sakyti, nu, gal būtinai ten vienuolinė ir galėtų užsimt, bet ką man daryti šitame pasaulyje, bet jeigu mes pabandytume ryte nusiteik, kad Dieve, aš tikrai besąlygiškai šiandien įsipareigoju tau ir viską, ką aš darysiu dėl tavęs. Nesvarbu, kad tai bus mano visiškai pasauliškas reikalas, bet aš darysiu viską taip sąmoningai, taip kaip daryčiau tau, ne kaip kažkam, ko aš ten nelabai mėgstu, arba šiaip, kur nematau prasmės, nematau reikšmės net šito darbo, kam aš jį turiu daryti, bet jeigu aš jį darau Dieve tau, tai aš jį noriu padaryti tobulai. Tai mažoji Teresėlė būtent mokė šito pirmo žingsnio, kada mes tikrai suvokia, kad su Jėzumi reikia bendrauti savo sieluje. Reiškia, visą laiką aš galiu su juo bendrauti, ne tik sekmadienį bažnyčioj, klausantis skaitomo švento rašto ir dalyvaujant mišiose, bet aš galiu tą daryti nuolat savo sieluje, besąlygiškai pasiaukojant, rūpinti šito rūpeščiu. Ką aš bedaryčiau, kuo aš besirūpinčiau, vienintelis rūpestis yra būti Dievo akivaizdoje, kitaip nepavadinsi. Tai yra tam tikra tokia vidinė tuštuma, kada man nereikia rūpintis papildomai niekaip kitaip, būtent tik, kad galėčiau šitą darbą atiduoti Jėzui, kad aš galėčiau jį padaryti taip tobulai, kaip aš galiu. Tai reiškia gyvent paliestam Dievo meilės. Ir vėlgi, mažoji Teresėlė ir sako, kad nebūtinai aš išgyvensiu Jėzaus regėjimą, galbūt aš išgyvensiu sausrą, bet labai svarbu, kad aš išgyvenčiau asmeninį ryšį, kad ir aklą, tamsų, kaip kryžiaus Jonas sakys, pirmoji sielos naktis, antroji sielos naktis, tai va čia ištinka mane pirmoji naktis, kai aš nuo pasaulio atsigrėžiu į savo vidų ir ieškau Dievo, aš apanku. Nes ir aš apanku ne tiek nuo dar didesnės tamsos savo viduje, kiek nuo tos Dievo šviesos, kuri gali mane tam kartui apakinti, nes jinai yra žymiai didesnė negu pasaulio šviesa ar mano proto šviesa. Todėl man atrodo tamsa, bet Teresėlė už tai, kai jinai sako, visada reikia išlikti pasitikėjime.
Ir vat pirmas toksai žingsnis, aš sau sakau, nesvarbu, kad aš nepatiriu. Ir motina Teresė iš Kalkutos labai dažnai sakydavo, kad nebūtina patirti taip, kaip mes įsivaizduotume. Aš noriu jaust Dievo buvimą savyje, va taip, kaip aš jaučiu kitus dalykus. Dievas neprilyksta ne vienam man žinomam dalykui, už tai net aš galbūt nesugebu jo jaus, kaip sakau, kol aš dar nesu tinkamai susiderinus su šitomis dvasinėmis bangomis. Aš tiesiog man jų kaip ir nėra, nes aš kol kas gaudau grubiausius dalykus, bet pradėdama nuo tų grubiausių, nuo savo rūpesčių, aš galiu išlaikyti tą vidinę asmeninę draugystę su Dievu. Ir Teresė, sakydama, kad pradėkime mokintis melstis, sako, kad pradėkime nuo to supratimo, kad malda yra draugystės kategorija, o draugai kreipiasi vienas į kitą vardais. Reiškia, yra asmeninis ryšys aš, tu. Tai nėra kažkas ten apie kažką, kažkoks ten Dievo supratimas, kuris yra labai miglotas, kažkas ten turi tą ryšį. Bažnyčioje dauguma žmonių, matom, tokį išgyvena santykį su Dievu, kad aš sėdžiu ir žiūriu, kaip kunigas ten turi kažką tokio, ten kažkokį ryšį, kažką jis ten meldžiasi, kažką sako, bet net ir būdami bažnyčioje, paklauskim savęs, ar aš girdžiu kiekvieną žodį, kurį ištaria kunigas, nes kunigas padeda man dalyvauti aukoje, jis taria tuos žodžius, kuriuos aš turiu girdėti savo sieloje, aš kartu su juo tyliai savo širdyje tuos žodžius tariu. Bet tikrai, jeigu savęs taip jau rimtai paklaustume, kiek mes ten tų žodžių sąmoningai girdim, tai greičiausiai kokį 90% tie žodžiai kaip žirniai į sieną. Net po pamokslo dažnai pagalvoja, tai palaukti apie ką čia, kas čia buvo, ar apie skaitinius. Reiškia, nėra atsisėdimo prie Jėzaus kojų. Todėl eidami bažnyčią nebijokim ateit anksčiau, kad mes tiesiog nurimtume kelio minutį, va tiek, kiek mums reikia nurimt. Pasistengim išsivaduoti iš tų rūpesčių ir šiek tiek ateit, kad mes galėtume fiziškai atsisėst, nusiramint, atsidust ir pradėt melstis taip, kaip mes mokam tą žodinę malda. Teresė sako, malda yra menas ir menas reikalauja tokio puoselėjimo, reikalauja tobulinimosi. Ir draugystėje taip pat mes matom, kad ir su žemiškais draugais mes irgi tą draugystę puoselėjom. Kažkaip mes ją tai pasikviečiam pas save, tai pas draugą, draugas pasikviečia mus, tai dovaną padovanojam, tai kažkur susitinkam, tai ilgiau pakalbam apie pasidalinam rūpesčiais, lygiai tas pats yra su Dievu, kad nėra taip, kad atėjau kaip į maksimą, paėmiau prekę, sumokėjau ir išėjau. Bet labai dažnai kažkas tokio vyksta mūsų santykiai su tai, kur mes tarsi ir savei rašę su krikščionius, taip sekmanį nuinu į bažnyčią, bet kokia ten mano ta žodinė malda, ar aš girdžiu žodžius. Stačiatikių šventasis Kronštatietis sako, kad žmogus, kuris meldžiasi, jeigu jis negirdi, ką jisai meldžiasi, reiškia, jis nekreipia jokio dėmesio į tą, prieš kurį meldžiasi, jisai daro nuodėmę. Tai jau čia tikrai griežti žodžiai, kad jeigu tu kreipiesi, nes malda yra kreipinys ir tu negirdi ir nežinai, ką tu ten sakai, tai yra nuodėmė. Kam tu tada kreipiesi Dievą, jeigu tu su juo iš tikrųjų nesikalbi. Taigi, Teresė sako, malda yra pasimatymas su draugu. Ir aišku, Teresė kalba apie tą vidinę maldą, kuri gali būti ir žodinė, ir mastomoji, ir tylos malda.
Tai vat pasimatymo su draugu, ar mes susitikę kažkur, kad ir dabar kaip įprasta kavinėje, ten užsimam savo reikalais, įsimam telefoną, ten rašom žinutės ir taip toliau, kaip tas draugas jausis. Panašiai yra ir malda. Malda yra draugystė, malda yra asmeninė draugystė ir malda yra pasimatymas. Ši mano malda yra pasimatymas su draugu. Taigi, čia yra didžiosios Teresės sistemos centras, kad niekada nereikia užmiršti šito būtino aspekto. Tik tokia malda gali tapti malonės gyvenimu, nes ta malonė ne iš manęs tikės, ta malonė tikės iš to, su kuriuo aš susitinku ir kuriam aš sakau taip, kurį aš priimu, kad jis būtų mano draugas. Tai yra labai svarbu. Nes Teresė sako, jeigu tiesiogiai nesam draugai su Dievu, galim pastebėti, kad ir žemiški ryšiai yra labai nedraugiški. Jie pilni naudos. Reiškime, kad Dievas niekada nepasivauks mūsų visam laikui, kad jis tikrai mus gražins į pasaulį, kad mes galėtume draugauti vieni su kitais. Bet malda yra būtent pirmiausiai ta malonės dovana, kada mes gaunam meilės iš paties Dievų. Tai vat tokia yra pradžia. Ir nesvarbu, jeigu mes kartojam žodinę maldą, ji taip pat, kai Teresė pastebi, ji jau yra ir mąstymo malda, nes aš turiu mokytis kalbėti dėmesingai, kad čia jau reikalinga mano pastanga. Man reikia, kiek aš pajėgiu dėmesingiau dalyvauti šioje maldoje. Tai va, tiek nedaug mes spėjom šį kartą pakalbėti ir tęsim mes savo šitą pokalbį ir praktiką ir mokinkimės dabar tai, ką mes išgirdom, aišku, ne iš manęs, bet tiek, kiek mes supratom iš didžiosios Teresės. Gal mes turim knygas, per tą laiką pavartykim, paskaitykim, pasibraukim ir bandykim tuo gyvent. Taigi ir jums, ir pirmiausiai sau linkiu, kad vat dabar kalbant maldas, įtraukim kuo daugiau dėmesingumo ir pastebėkim tą, į kurį mes kreipiamės. Galbūt įvyks tikras stebuklas. Ačiū už dėmesį. Su Dievu. Laida Dvasinė ekologija.